varasai pilsēt lejā, tad no visiem ceļa galiem, kur nāk, kur ir ceļ, nāk lejā vējš, ir spēcīgi brāzums, un kur pilsam ir jābūt lielai mēstrībai, tad lai noturētu pareizajā leņķī. Jau. Varasai. Redzējām tā taisnība, šis tā finiša taisnība, viņa katrs gandrīz aizlūkot arī taisnē. Un tas jau ir vairākas gadas tā bijis, un principā tas man sportiski prasa lielu mēsterību, bet laikam tā, ka labi būtu, tas ir labi. Mēs nešam, kur mašinās Nikita Lits, lērā dienēnas Mārtiņš Berholts. Let's go! Let's go! Oh!
prabėgus mažiau negu 5 minutėms. Planas išdegė, bet nelabai gaila, kad tokia kaina, tokia skaudžia kaina, kad Ilvis Latkiris negalėjo finišuoti iki galo. Tobias Montekas pirmas, Quanto Benavente antras ir Edgaras Nepko, kol kas išlieka trečioje saugioje pozicijoje. Jam įkandė Nikita Lyts. Scott Curtis iš paskatintosios pozicijos šaudai penktą. Panašu, kad Scott Curtis turi greičio pranašumą nuo starto leptelio ir dabar vejasi ir pati Nikita Lyts. Šeštas prancūzas, 44 startinis numeris, Filippo Torre. Rūkui temperiui grasina Johanas Ostenbergas. Jam įkandė Fernando Zandberginas. Artimiausia atstumai yra tarp Edgaro Repko ir Nikito Lyts dėl kovo dėl trečiosios pozicijos. Edgaro Repko ši pozicija ne visai svarbi, be abejo sportinis interesas yra keliauti maksimaliai iki galo. Na, o Nikito Lyts tai gali atnešti kur kas geresnių rezultatų bendroje įskaitoje. Tobias Montekas įveikė vieną greičiausių ratų, kaip tik dabar 39.97 sekundės dalis. Duarte Benavente atlieka nuo Tobias per 3 su trupučiu sekundės. Na, o 2, nepilnai 2 sekundės skiria Edgaro Repko ketvirtąją vietą Nikita Lyts. Lyderis Tobias Montekas įveikė dar vieną greitą ratą, paskui jį tikrai labai greitai plaukiantis Duarte Benavente, Edgaras Repko trečias kol kas. Johanas Ostenbergas išeina į išorinę trajektoriją, Rūkas Temperis turi vidinę trajektoriją ir yra palankesnėme vandenyje. Ir iš paskos Fernando Zandberginas. Johanas Ostenbergas per kelias metrus nuo Rūko Temperio. Panašu, kad turėtų aplenkti Austras Švedas. Kas bus paskutinėme posūkyje link finišo tiesiosios. Rūkas geriau išeina prieš paskutinėme posūkyje. Vienas šalia kito trijulė, čia kapuojas iki galo. Jonas Ostenbergas šioje tiesioje turi greičio pranašumą pačioje pabaigoje. Išorė vėl bando atakuoti čia atkakli kova. Be abejo, iš paposūkio Rūkas Temperis turi tikrai gerą išėjimą. Greitai atidaro visas sklendes ir ištraukia savo laivą aukštyn į viršų. Ištraukia aukščiau iš vandens. Pasiekė greičiau vidutinį greitį negu jo oponentas Johanas Ostenbergas, tačiau Johanas akivaizdžiai yra pranašęs. Oh,
pradžia buvo sunki, kvalifikacija nebuvo pačių palankiausia, bet jeigu jie viskas klausosi tikrai gerai, pirmus du etapus mes baigėme pirmi, surandami maksimalų taškų skaičių. Antrame etape, trečiame etape mes surinkome viršus mažiau taškų, o dabar nepaisant esamos pozicijos, mums taškų užtenka tiek, kad būsime išlaikę Europos čempionų klubą Lietuvoje antrus metus iš eilės. Vindukai šiuo metu yra trečias, bendroje įskaitoje, jeigu niekas nepasikeis, mes esame pirmi. Jeigu Uvis būtų suplaukęs gerai ir užėmės pirmą vietą, tai nebūtų mes pirmą savo poziciją atidavę ją. Tačiau Uvis matomai turėjo technikos gedimų, o pasakoje mes išlaikome savo titulą. Bendroje įskaitoje Edgaras Repšo yra pirmas. Mes turime šiemet naują, tą patį, Edgaras Repšo, Europos čempioną. Jauksminga situacija, tikrai buvo daug jaudulio. Džiaugimės, nebuvo mums lengva, visko buvo. Sau čia pakrantės, pilna žmonių, tolumoje mes dėvę jūs nematysim tiek, kiek ten jų yra, bet fantastika. Štai Tobiasas, paskutinėme etape, jeigu nebus jokių baudų ar klaidų, jisai bus trečioje pozicijoje. Vėliava. Liepa Darius Radėmenas ant Edgaro Repko laivo. Rankoje laikys finišo vėliavą. Nustali komanda F2 Hegemon LT. Ačiū visiems, kurie atvyko į Zarasus. Lygiai taip pat ačiū sakau tiems, kurie
žiūrėjo mūsų gyvai, sekė informaciją ir jie dalinosi. Belieka sulaukti podiumo, gal taurę ir kuršį šampano. Matau plojimus tolumoj visų mūsų gerbėjų, visų mūsų žiūrovų, draugų. Pirmieji trys laidai bus tikrinami varikliai atvejai, tai ten bus ieškojamas slaptuvo pasaka. Galbūt vadinamas asteroidas, taigi pati atitinkama techninė patikra, o už geros valandėlės labai noriu visus pakviesti prie apdovanojimų ceremonijos scenos. Ir...